Po krūties vėžio operacijos bei atliktos chemoterapijos Aušrai palengvėjo, tačiau onkologinė liga atsitraukė tik laikinai. Praėjus 7 mėnesiams gydytojai tyrimo metu pastebėjo metastazės kepenyse. Piktybiniai navikai buvo 7 ir 8 cm dydžio. Šoko būsena, aišku, buvo baisi ta tokia, bet po to praėjo laikas ir aišku, vėl buvo labai baisu, kai atsinaujino viskas. Atsinaujino, bet jau ir tada aš supratau, kad reikia kažką daryti dar, neužtenka vien tik to standartinio gydymo. Puoliau už į depresiją, faktas, aš iš pradžių šis jau galvojau viskas, ką dabar daryti, kas čia dabar mano tuos vaikus auginti. Tai buvo taip, ta situacija tokia labai sudėtinga, bet taip iš pradžių aš kreipiausi ir psichoterapeutą, o po to, kai nuėjau pas Jurgitą, tai ten ta individualizuota medicina, jie iš karto į tave žiūri kaip į visumą, o ne kaip į atskiro darinio gydymą. Tai jie iš karto man išrašė ir preparatus nuraminančius mane, tuos natūralius tokius žolinius. Ir kažkaip tais žingsnis po žingsnio, po to dar lankiau dailės terapiją. Ir sakau, ir didžiausias toksai nusiraminimas ir toks pozityvas tave užklumpa tada, kai tu matai savo tos rezultatus, kai tu matai, o žiūrėk, vėl geriau. Ir tada tas geriau ir aišku, tau pačiam tada linksmiau, smagiau, jau žiūri, iš pradžių labai stipriai skaudėjo, dabar jau mažiau skauda. Dabar visai mažiau, dabar jau ten, aišku, kitur skrendi ten skauda, bet jau toj vietoj tenais, kur ten, pavyzdžiui, kai kepenyse ten navikai buvo, tai man vienu momentu net kvėpuot sunku buvo. O dabar jau ten nepaskauda visai. Individualizuotoje medicinoje vienas iš svarbiausių elementų yra hormoninių ir kitų kraujo tyrimų vertinimas. Turime būtent tyrimų įvertinimo sistemą, kuri mums labai pagelbėja, tikrai. Mes galim tada sekti, kaip paciento, reiškia, gydymo eigoje kinta hormonų veikla, kaip veikia, funkcionuoja, sakykime, kepenys, kasa, blužnis. Ir pagal tai irgi galim numatyti, kaip jam sekasi suvaldyti vėžį. Nes principas yra tas, kad mes norim padėti žmogui tą vėžį suvaldyti. Tyrimų kokybei, kaip ir vaistų gamybai, taikomi ypatingi reikalavimai. Vaistai gaminami grįžtant prie senųjų gamybos tradicijų, kiekvienam žmogui individualiai, tik pagal jam skirtą receptą ir tik 2 Lietuvos vaistinėse – Kaune ir Vilniuje. Vaistai gaminami iš vaistinių augalų ištraukų. Pasak mokslininkų, savo poveikio organizmui labai skiriasi nuo cheminių mums įprastų vaistų. Vaistiniai augalai gali padėti ir sveikatinimui, ir ligos atveju, esant sutrikimams. Ir augalai, vaistiniai augalai, tai yra taip pat cheminių junginių kompleksai ir veikliosios medžiagos yra cheminės formulės. Aišku, truputį kitaip jos susintetintos augale žmogui, mokslininkams nepavyksta taip tobulai paruošti tuos kompleksus laboratorijose, kaip paruošia augalas gamtos laboratorijoje. Koks skirtumas yra tarp sintetinio vaisto ir augalinio vaisto? Sintetinis vaistas paprastai būna sudarytas iš vienos ar kelių veikliųjų medžiagų, tai yra cheminių formulių, o augalo sudėtyje yra tūkstančiai cheminių formulių. Bet veikia lygiai taip pat cheminiai junginiai. Skirtumas yra tas, kad vaistinis augalas veikia darniau su mūsų sistema, suderintai. Jis padeda įveikti ir ligos priežastį, ir įveikti ligos simptomus. Sintetiniai vaistai, jie veikia kalavijo principu. Jie tikrai specializuotai veikia į simptomatiką, į ligos simptomus, tačiau nepaslaptis, kad sintetiniai vaistai turi daug daugiau pašalinių efektų ir
turi ne tik tą pagrindinį poveikį, bet labai lengva ir turėti nepageidaujamą efektą. Tai ir pats gydymas yra individualizuojamas, nes gydymas yra fitoterapija visų pirma, yra vaistažolės naudojamos. Mes turim vaistinį, kurį gamina mūsų tas vadinamas tinktūras, ne tos vaistus. Ir pagal kiekvieną pacientą mes neturim mišinio. Mes turim kiekvieną vaistažolę atskirai ir aš matau pacientą ir aš surašau būtent jam skirtą receptą. Aš kiekvieną vaistažolę parenku, kuri tiks būtent šitam žmogui, šito momentu ir tas, aišku, gali keistis laike. Tai pats receptas jau individualizuojamas ir kitas dalykas, šitos vaistažolės yra registruotos kaip vaistai, tai nėra maisto papildas. Tai jau yra visiškai kitas požiūris ir rimtumas. Kitas dalykas, kaip yra mitybos plano sudarymas, rekomendacijos, fizinio krūvio plano sudarymas, kažkokių patarimų vėlgi dėl nervų sistemos, ar tai būtų galbūt kartais psichoterapija, netgi kaip patarimas yra pacientui. Tolimesnė eiga labai yra įvairi ir priklauso nuo situacijos, nes mes turim būtent individualiai vėlgi žiūrėti į tą žmogų ir sekantis apsilankymas būna kažkur po 2-4 mėnesių tam tarpe paprastai. Tyrimai kartuojami po 3-4 mėnesių, bet vėlgi, jeigu yra kažkokių klausimų, kažkokių neaiškumų, tai mes anksčiau susitinkam su žmogumi, mes visada kontaktuojam telefonu arba e-mailu, jeigu kažkokių nesklandumų atsiranda ar neaiškumų, klausimų. Aš atsimenu, kai važiavau pas gydytoją į Kauną, jisai man sako, nu, tavo situacija yra tokia, kad reikia daryt kažką, nebijot, nelaukt kažko, o daryt. Sako, ir va tai va, darai, gydai, įsibandai ir žiūri. Nes, nu, iš tikrųjų buvo baisu iš pradžių, o tarkim, ten, o jeigu pakenks, o jeigu ten kažkas atsitiks. Bet jis man sako, nu, nebandysi, nežinosi. Čia kaip gyvenime, bet kokioj situacijai. Nebandysi, nežinosi. Pabandai, žiūri, kad o, kaip ir viskas gerai, tada tokios drąsos įgauni, atsargiai žingsnis po žingsnio vėl ir vėl matai, kad rezultatas geras. Ir toks, žinot, tie, pavyzdžiui, visi tyrimai, jie tokie kaip egzaminas tau yra, tu nueini ir, o, išlaikiau egzaminą. Jeigu tik kas nors ne taip, tada taip galvoji, kad, nu, bet sakau, svarbiausia yra tikėjimas ir rankų nenuleidimas.